Claudine Wolf, malonu susitikti. Aš arši madų gerbėja. Žodžiu, esu vilkė madingame kailyje. Mūsų šeimyna yra didelė. Mes vilkai gyvenam gaujomis. Brolis Klodas susitikinėjo su mano drauge Drakulaura, o per pačią pilnatį man pasišiaušia plaukai. Paaštrėja pojūčiai. Aš baisiai greitai lakstau. Ir išvis stengiuosi, kad niekas manęs neaplenktų. Tiesą sakant, esu sumušusi visus rekordus. Kas jai? Broliai Jonai? Tokie praeito amžiaus. Džestinas Piteris monstriausias. Kietas burnas? Ignoruoju. Ei, mergytės, pažiūrėkite mane, aš degu. Pasipūtėlis? Atsibusk, Heifai. Tu netoks greitas, Hitai. Mano vienam nage daugiau jėgų, nei visam tavo kūne. Vau, ausis dega. O tu nežinojai, kad mergaitėms aikšteliai ne vieta. Kokia dar konkurencija? Tik tu ką tik to nepasakei man šiandien. Au, galėčiau tiesiog pradegt pro tave. Parodyk šią žirba. Pirmas apsukęs 2 ratus laimi. Pralaimėjęs valo siaubo duobę. Sutarta. Imk, palaikyk mano rankinuką ir knygas, auskarus, kompą, telefoną, makiažinę, apyrankes. Ei, Klodai, gal pažiūrėsi, kaip aš praliepsnoju pro tavo sesutę? Oi, brol, negaliu į tai žiūrėti. Reikėjo tą būtinai šiandien? Lankysiu tave kiekvieną popietę, pasijuokti veidą. Pirmyn, panos. Kertu nežinojai, kad šiandien pilnatis? Aš ir mano pabaisdraugas lankys tave kiekvieną popietę, kad pasijuoktų iš tavęs. Atkvailys. Tai 8 pas mane. Tavo pirmas naudimo vakarėlis. Turėtum jaudintis, bet ten nekaltos linksmybės. Kol nepradėsim žaisti tiesa ar baimė, tada ir išsiaiškinsim, kas tu per monstras. Snaudimo vakarėlis. Žinau, kad buvo. Aha, tiesa ar baimė, sužinau didžiausias savo draugų paslaptis. O ne, Kleo miršta, kaip nori sužinoti, kuris bernas man patinka. Ką aš darysiu? Ką darysim? Galėtume? Tiesa ar baimė? Taip, tinka. Nebent tu nenori, kad aš išsiaiškinčiau. Ei, žinau, laikas makiažui. Laikas. Pagalvių mūšiui. Gana, laikas žaisti tiesa ar baimė. Frenki pirma, kaip bus? Tiesa ar baimė? Baimė? Sakau, kad bijotum vaikinams įsiųsti tokią SMS. Vakarėlis mano namuose. Dalyvauja visi. Nemanau, kad tai labai gera mintis. Puiku, tiesa. Kuris vaikinas tau patinka? Padarysiu. Dabar. Tu tikra? Gerai. Siųsti. Eik tu sau. Negaliu patikėti, kad tai padarei. Tavo tėvai pasius, kai tie vaikinai užgrius tavo namus. Mano namus? Kleo, tai tavo telefonas. Ir tai tiesa. O ne? Nuotraukos diena. Jei nori būti nemirtinginta, turi atrodyti idealiai. Atrodai labai zombiškai. Gal tave išrinks monstrų vidurinės klyksmo karalienė? Ar mums nereikėtų mokytis? Ką? Kodas mėlyna. Treneris Igoris dengia šitą pamoką. Na ir? Jis lieps mesti knygas ir visą pamoką bėgti ratu. Tai? Prakaitas visiškai sugadins makiažą ir kailį. Ir rūbus. Ir binta. Nuotraukos diena. Alio. Jis jau čia. Klausykit, kol aš čia, jokio knygų skaitymo. Vietoj to jūs ruošite esą. Paskui mane, kas nori gyvent. Darom, Frenkė. Viskas, ko reikia, jam nesirodyti iki kitos pamokos.
Mums nereikia bėgti ratų. Merginos, jūs atleidžiamos nuo pamokos, kad galėtumėt pasiruošti baimeknygės nuotraukos. Kaip aš atrodau? Tikra klyksmo karalienė. Aš repetavau visą naktį. Aš esu gimusi šitai roliai. Pagrindinio vaidmens atlikėja gali būti tik viena. Ir jie būsiu aš. Ši rolė mano. Mano! Pradėk. Įleiskit jas. Sveiki, pradedame. Prašome pasiruošti savo monologus. Kitas. Kitas. Susilaužyk koją. Susilaužyk jas abi. O, mano, štai gražioji rožė. Aš esu... O, mano, štai gražioji rožė. O, esu aš. Esu aš vos spyglys. Mano meilė aštri, bet graži. Tavo spindesiai. Tekstas. Negi neprisimenat, ką sakė Šekspyras. Gailestingumo nesuvaidinsi. Jis lik švelnus rojaus lietus, krentantis iš dangaus. Jis 2 kart palaimintas ir palaiminta viskas, ką jis duoda ar atima. Nekenčiu penktadienio 13. Negaliu patikėti, kad Kleo mus verčia čia būti visą naktį. Jūs čia norite praleisti visą penktadienio 13-osios naktį? Mokyklos įstatai sako, kad negali jūsų sustabdyti. Jūs susidursite su naktim pilna šiurpios baimės ir nežinoma siaubo. Dar niekas neištvėrė visos nakties. Nežinoma? O čia blogai? O kas žino? Aš tikrai neliksiu, kad sužinočiau. Košmarė! Pabais, draugės, ačiū dar kartą, kad pasilikot. Toralė nori, kad iš mūsų pasijuoktų. Penktadienis 13 yra sukaktis kai ko siaubingo. Jie sako, kad kai tik nusileidžia saulė, pabunda jis. Jis laukia savo aukų pasislėpęs monstrų vidurinės koridoriuose. Tai šlykštu. Damos, tai tik gandai. Turime išsiskirti ir sumėtyti pėdsakus. Susitinkam reugykloj. Palik mane, taip kaip Klodas. Jis man nei kart neatrašė, nei kartelio. Aš jam visiškai nerūpiu. Jis atrašė. Aš slėpiau tos laiškus. Aišku, jau geriau. Ne, tu turėtum būti geriausia mano draugė. Kodėl tai padarai? Gal pakalbėsim tada, kai mūsų gyvybė pavojus negrės? Aha, įtikinai. Žiūrėk, atsiprašau. O kokį jis nori? Jis nerėkia ant mūsų. Jis verkia. Atsargiai. Ei, kas nutiko, dički? Penktadienis 13 nėra sukaktis kažko siaubingo. Tai jo gimtadienis. Jis tik tai vienišas. Na ir plaukai, kas tavo stilistas? Reikia pasirūpinti tavo išvaizdą. Jokių šansų, kad tos baikščios katės išbuvo čia visą naktį. Labas, Toralė. Pati geriausia naktis. Pasiilgai? Bet kaip? Vienintelis
geras dalykas apie vasaros pabaigą. Apsipirkimas mokyklai. Gerai, panas, rodot ir pasakot. Žiūrim, ką turim. O, kokie auskarai. Bjaurubė. Koks krepšys. Naujai ten Gepso kolekcija. Tienu John Ale Gutierre. O, Buivoton. Kampana. Smirkvačiai. Kašanėl. Prašau. Lagūna, kas nors atsitiko? O, taip. Ne, tai tik jokių žinių išgilo per visą vasarą. Neramu dėl jo, žinai. Ei, nesirūpink. Jis turbūt labai užimtas. Vau, lenkiuosi prieš tavo apsipirkimo sugebėjimus. Kad ir kiek man be patiktų dovanos, bet visa tai yra ne man. Ką? Viskas mano sesiai. Neferai. Negali patikėti, kad vis dar tave šantažuoja dėl to tūso. Patikėk, ji mane išnaudoja kaip tik gali. Tavo sesė tokia pasikėlus. Mano nepakartojamos puikios formos ausis tiesiog dega. Aš neprieštarauju, kai žmonės apie mane kalba. Susirūpinti reiktų tada, kai apie tave nekalba. Na, labai gražu. Noriu. Ką? Noriu viso to. Gerai. Tai tiesiog pasakysiu tėčiui apie tą Kleo vakarėlį, kai jo nebuvo. Jis įskirs namo areštą metams. Laimėjai vėl. Taip, duokit. Pagal tavo laikrodį, ta prasme mano laikrodį, aš vėluoju į saloną. Grįšiu, pasilikit. Dar nemačiau tokios niekingos žemo lygio merginos kaip Nefera. Ir kai jau atrodo, kad diena negali būti blogesnė, Toralė su saviškiam grįžo. Ji mus medžios. Dabar turim rimtesnių problemų. Pavyzdžiui, kaip sustabdyti sesę. Aha, man reikia dar apsipirkt, bet pamiršk, Nefera vis tiek pasiims savo. Matėt? Nefera grįžo. Ji visada apsirengus madingiausiai dar prieš visus kitus. Einam pažiūrėti, ką perka Nefera, kad galėtume pavogti jos stilių. Einam apsipirkt. Kas čia vyksta? Jūs visos atrodot kvailai. Čia juk karščiausia sezono mada, visa tai žurnaluose. Mes pirmas pagavom madą. Čia dar niekas to nežino. Bet kaip pasaulinio lygio modelis, tu jau žinai šitą madą, ar ne, Nefera? Aišku, žinau. Aš tik bandžiau jūs. Prašau, netimk šių rūbų. Jų neįmanoma pakeisti. Greit atiduodat, man ši mada tinka. O jums nelabai. Tu visiškai teisi. O dabar pasivaišiusiu po centrą ir pasimėgausiu visais tais pavydžiais žvilgsniais. Ate. Nefera daugiau niekada nedrįšia parodyti savo veido vėl. Mano ra, tai geriausia diena mano gyvenime. O kai jau sakei, kad ši diena negali būti geresnė. Gerai atrodo. Merginos, rodos, mes jau artėjam. Abejo, ir mums ten verta leistis. Ar nenori pamatyti senosios savo tėčio laboratorijos? Sako, kad jau užrakinta nuo tada, kai jis baigė vidurinę. Štai raktas nuo tų durų. Aš tikra, kad ten pilna paslapčių ir pavojų. Tik nieko nelieskite. Nieko jums nenutiks. Hududai, ką čia darai? Jis lydėjo. Leidau ją matyti. Negalima. Bet kodėl? Kodėl? Tave visada visur persekioja bėdos. Duokit man šansą. Prižadu nieko neliesiu. Ai, ui. Viskas gerai. Sveikas. Eime, merginos. Tikiuosi bus smagu. Gerai, tik prašau, nieko. Neliesi. Žinau. Frankensteino laboratorija. Ši vieta įspūdinga. O, kasgi čia? Jis laikosi atstumo, tikrai nieko nelietė. Žinojau, kad Hekas tuščiagalvis, bet nemaniau, kad tai mokslinis faktas. Atsiprašau, aš kaltas. Kokį siaubūną mes čia išleidome. Oi, tai mažas katinėlis. O jei jis pavojingas? Taip, pavojingai žavus. Eikš mažiulė, kis. Kutena. Nesusižeidai? Aš tam mažyliui patinku. Ar tau liūdna? Kur tavo šeimininkas? Ką? Oi, būsim geriausi draugai. Matote, kaip gerai, kad aš jį pasikviečiau. Ei, kas čia kandžioja?
Man siaubingai gėda, sulaikymas. Aš net nežinau, ką tokio padariau. Jūs irgi? Taip, panelė Štain. Jūs ir jūsų draugė sulaiko. Ką mes padarėm? Kažkas iš jūsų kaltas. Todėl laikysiu jūs čia įkalintus tol, kol išgausiu prisipažinimą. Na, panelė Denil, tu kažką slepi? Prisipažink. Gerai, tai buvau aš. Ta kvaila statulėlė prakeikė mano picą. Matot? Aš klausiu ne apie šį nusikaltimą. Kita. Tai buvau aš. Negali būti. Juk ji gera. Kalbėk. Dievinu šios kvepalų pavyzdžius. Atsiprašau. Ui. Aš ne apie tai. Kita. Padariau tai tik todėl, kad ponas Hekas norėjo išskrosti tas vargšeles varlytes. Ne, kita. Sakau jums tiesą. Mano namų darbus suvalgė brolį. Ar dėl to sudegintos knygos? Ne. Dėl spintelės? Ne. Tualeto, baseino, teatro? Ne. Pala, kaip tu sudeginai baseiną su visų vandeniu? Visai netyčia. Ne. Tada jis sako, na žinai, o aš nesvarbu. Tada jis rimtai. Nieko nesuprantu, apie ką tu kalbi, bet ne. Na, tai kažkas kaltas. Kažkas paėmė mano akinius. Reikalauju pasakyti, kas. Tuos sakinius. Taip. Galite eiti. Pagaliau. Mes nekalbame. Seniai laikas. Palaukit, mano rašiklis. Kažkurį iš jų. Jūsų kišeniai. Ak, ačiū. Na, abejoju, ar galės bėgti varžybos, nes mažasis broliukas įkando į koją, bet tai manęs vis laikys. Tikrai lenktyniaus ir tikrai laimės. Ji tikrai nelaimės. Klyksmo karalienės rinkimų lenktynėse man nebus lygių. Mažytė paskalėlė man turėtų padėti gauti visus balsus. Nepakartojama Klaudin užpuolė Mėsėdės blusos. Ir ji pasitraukė iš lenktynių. Pataupykite savo balsus. O kaip čia neįsiduoti? Aha! Neišduok, kad čia aš. Kaip tik žinau vieną monstrę liežuvautoją tinkamą šiam darbui. Siųsti. O, čia geras. Reik visiems pasakyti. Pala, bet negaliu. Man nereikėtų. Norėčiau, bet negaliu. Gal tik Frenkiai. Jie juk ne visi. Kaip miela. Siųsti. Kokia iš to nauda? Nusiūs bet kam, na gerai. Elektrina, atsiprašau, rašau eidama. Siųsti visiems. Dėl didžiausios SMS kampanijos Monstrų vidurinės istorijoje Klyksmo karalienės nugalėtoja tampa Klaudin Wolf. Ką? Kaip taip galėjo atsitikti? Visi už ją balsavo. Kaip kitaip? Klaudin, nuostabi savo srities žinovė. Bus mokyklos karnavalas. Nemokamai jai balsuosi. Wow! Gali patikėti, Kleo? Aš net nedalyvavau. Sveikas, bro, kas nauja? Matai, dirbu. Gal nori su manimi Romulo eiti į kiną, į naują siaubo filmą? Vyruti, nėra laiko. Taip, gerai, mama, einu. Žinau. Atsiprašau, turiu padėti mamai namuose. Užjaučiu tave, bičia. Nedrįsiu. Sakiau tau nekišti letinų prie mano daiktų. Tu jos nebesivilksi. Manai, gali skolintis manęs nepasiklausus? Nes ji man tinka labiau. Ne, netinka. Labai tinka. Tu turi daug. O, tikriausiai sunku turėti dvi besipykstančias seseris. Mes vilkai, bičiuliai, ir visada norime dominuoti. Net ir mano seseris nuolatos varžosi. Romulai, tu genijus. Vaikinai, duokit bilietą. Po valandos aš savo darbus baigsiu. Sesute, ar matei Haulin? O ką? Gal ji dar ką nors pasiskolino? Ne, tik norėjau patarimo. Visi žino, kad ji juk puikiai skalbia. Neaukis, nieko ji nemoka. Sakė, kad moka. O, parodysiu jai. Klaudina už mane darbštesnė. Ji sutvarkytų kiemą per 2 minutės. Ha, sutvarkysiu per minutę. Ji taip sakė. Duokš man. Ji taip mano? Štai, žiūrėk.
Ar Klodas ir? Vyrai? Eime greičiau. Ei, mama, einu į kiną. Taip, ponė, padariau visus namų darbus. Iki. Pala, jis mus. Klodai, na tu ir broliukas. Supratau tai anksčiau už tave. O ne, tu nesupratai. Supratau. Nesupratai, aišku. Nesapnuok, supratau. Šiandien paleidžiamas Žonis Vaiduoklis, garsiausias maištininkas. Kalbė apie vyruką, kurį uždarė į karstą 3000 metų. Dažniausiai įstrindavosi katakombose. Mano katakombose. Jei pamatyčiau Džonį Vaiduoklį, tai pavaryčiau taip pau. Gerai, Džoni, tavo bausmė baigėsi, gali grįžti pamokas, bet aš tave stebėsiu. Mačiau ir baisesnių. Džonis Vaiduoklis! Sakau jums, tam vyručiui toli iki rimto vampo. Tarliai. Tink, nepasirašinėsiu ant to kvailo plakato. Jis pats kraupiausias bičias pasaulyje. Tai jau tikrai. Man jis visai mielas. Baisiai šio žodžio prasme. Jis čia sklondo, lyg būtų šeimininkas. Kažkoks niekšelis. O ne, muzika, ne! Mano repeticijų salė? Ei, čia yra mano repeticijų požemis. Aš čia gyvenau dar iki pasirodant tau. Patrauk savo kiaurai permatomas letenas nuo mano daiktų ir slysk iš čia. Geras. Žinai ką, aš tau už ją pagrosiu. Kas laimi, tas lieka. Pavarom. Ar jie pešasi? Ne, jie kartu groja. Neprastai varai. O tu irgi nesi visai beviltiška. Skelbiam lygiasias? Gal ir neblogai. Ei, kas čia per triukšmas? Džonis Vaiduoklis! Jis ką tik dar pagerėjo.